Žaidimo broliai, su jumis dabar 8 epizodas, jeigu neklystu, gal ir klystu. Taigi mes turim šitą pimpalą ir mes turim kabelio. Jo, nebeturim. Taigi dabar tą nukasam nakui. Čia biškį nukrentam. Ruberio labai mažai, blėti kurva nakui. Ruberio labai mažai, bet turim. Nu, bet nieko, mes čia prasmalysim. Mum nebėda. Ir ką yra tu minėjant? Ne, nekauju. Nu, žiūrim ar kraunasi. Bibi! Kurva, kodėl nesikrauni? Blet. Aš galvoju, ten kažkokie dar kitokie buvo kabeliai taip pat. Bet blet, kodėl nesikrauna? Kraukis tu, blėt, žuvies grybė, kurva. Aš kitų kabelių neturiu. Žinau, kad yra iš... Va šitie, glass fibre cable. Blėt, nako, aš jau pasiimu. Reikia čia. Va, reikia jam deimantų. Tai jūs įsivaizduoja. Kiek mum jų prieiks, pizdėts, nu. Kiek reiks mum tų supistų deimantų. Mum tie tai aišku bus neprašami. Bet kiek mum tų reiks deimantų, jūs bent įsivaizduokit. Jeigu iš vieno to gausis 4, o... O čia yra... Toj, blėt, kurba, pidras, nedesku, nakui. Toj, palaukit visus išgriausim. Na, čia iš viso 14 reiks, o jėzų. Mažiausiai kokių 5 deimantų reiks. Na ką, leidžiamės jų ieškoti. Nemanau, kad bus jum įdomu, tai greičiausiai. Palauk, dar truputėlį. Eisiu kasinėtis. Blet, neįsivaizduoju, iš kokios subinės dabar reiks rasti tų deimantų. Nu kurva tas nuopisavors. Kokiu būdu tu čia, blet, atsirandi? Reiks pavalgyti. Taigi, toliau. Pusė čia. Pasimam tininko tą pusę čia. Ar čia kiek išlydys tiek? Einam toliau. Išlendam lauk. Uždarom. Įdedam tą. Ir kai tikrasiu deimantus, net jų nekalsiu, o tiesiog parodysiu juos jums, kad nesakė, tu šitinai nesąžiningai žaidi. Tiesiog aš parodysiu jums juos ir dabar man reikia atrasti nakuto valgyti. Valgom. Škramtom. Nu ką, škramtėm. Na ir leidžiamės į kelią. Sutiksime deimantuose. Taigi, spėkite, ką radom. Airono. Ne, nu tai Aironas čia taip, aišku, radom tino dar. Leid, bybiščiai, silverorė. Nu ir aišku, radom deimantų, nu. Va, vienas, du deimantukai. Damon, jie.
blėt, kaip aš bijau, kad lava šiandien būtų labai jau prisieta jau čia. O, pizėta, blėt, bijau, užpils po to man lavos ant galvos. Šit nebuvo. 8 deimantai daugiau negu mums reikia. Au, blėt, kurva, įkrito, na, šūdą kablą, blėt. Prasikalam. Taigi, va, čia tokios ir mano kasyklas, va, matote, va, tos tokios. Taigi, va, visko parodžiau deimantus, kad tikrai radau, ne, pasiėmiu iš inventoriaus ar dar kažką padariau. Kada pasakysit, kad oriai įsidėjau, nu, bet pohai, nu. Sakyt, ką jūs norit. Esame netoli savo namų. O, pizė, čestas. Kuperis, tinas, goldas ir pumpkin seeds, jėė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 ė
Išjungsiu magnetą. Jo, išjungsiu magnetą. Gerai, dabar, kai grįšiu namo, vėl jungsiu filmavimą. Brrrp, taigi, grįžom. Mes jau namuose. Kol pasiradau, blėt, kol radau išėjimą, pasikrytęs ten dar buvau. Va, štai turime jau les. Jau nebėra nuomenėsmė. Taigi, einame namo. Vau, blėt! Eik to nahui. Kaip įsigandau. Tai glėtom Google Assassin. Glass Fire. Ble, kurva nahui netapą spaudžiu. Šitam. Ai, dar redstone reikia. Bet aš deimantų tieško, tai kita. Tai jį dedame. Vieną deimantą. Karočiai. Kažkaip tai tuos iš jo mulauk. Yeah, jordi. Dedam iš karto du. Oi, atsiprašau, apsišikau per burną. Bet vieną stiklą trūksta. Kaip tyčia. Kaip tyčia, vieną su šito stiklo. Pasidėkim čia, karočia. To čia iškep. Nieko netrumpinam. To iškepam. Iškepim. Stikliukas. Taigi, judam. Vsio, mes namas. Reiks blėt, ką nors pasigalvot, kad duris auto užsidarytų. Taigi, let's do this. Mums 12 kabelio neužteks. Taigi, pasiemam. Taip. Vau, blė, kodėl liko du? O. Taip. Hmm.
kodėl neveikia mano skaudžiai kibė, žiūrėjau kaip pideras. Taip. Karočia, nu nepavyksta vis man su tom mechanizmu susitart, kas jiem blėt yra, kas tu nepatink, nekui, kas tu nepatink. Radom su šitų deimantų, jaučiu, kurių mums blėt net nereikėjo ieškot, nekui. Ir dabar, blėt, neveikia supisti mechanizmai, nu ir nekui tada. Bibdė jau sunervojo. Tas taip čia. Bet jeigu nepataikys. Na, aišku, jeigu nepataikys. Reikiu paslipti ant to. O, midar. Kurva, pidarastas, jeigu dabar neveikia, BVD jau užskers aš atras, na. Yes! Fuck yeah! Veikia! Fuck yeah! Mūsų energija. Fuck yeah! Ok, everybody knows come from fighting. Yeah! Fuck yeah! Mūsų pirmoji energija. Yes. O, biškį papildam. Everybody was come to fight it. Woohoo! Pasidžiaukim. Blėt, čigūnas, kažkas. Viskas pasidžiūrė užtas. Gerai dabar, karočia, dabar reikia kažkaip tą chujį, ne jums. Kokiu, blėt, būdu jums. Taip, čia, taip. Taip. Kodėl mūsų elektroninės pečius nekaista? Pideras pėdė. Neveikia. Work, you little bitch. Piece of shit, karočiai. Supista energija, ein tiesiai į jos supista galvą. Ir jisai supistai neveikia. Bindės. Fucked up. You're so fucked up. Eik tu nahui. Duo goldinį, pidarastas. Davai, kurba. Man pokui duoni goldinį savo. Maku filibriai, pakaisi, gal tu per galą jau pipitų įgaisi, na, čia. Duok goldinį, sakau, blėj, tu, čigonė, nakui. Duok goldinį. Dabė. Bibi! Nu kurva, čigona, ta, blėj,
Tem que sempre mostrar isso, mas nem era, né? Na žodžiu, svarbu energija kaupėsi, dabar viskas yra zaibys. Su jumis buvo žaidimų broliai, pirmasis mechanizmas. Like, subscribe, comment. Laukite kitų epizodų. Tiksliau, dabar jau 8 buvo, taip. 9 epizodo. Na na.